Bare sėdi dvi mergičkos, tokios jaunos, gražios, vikrios, truputėlį panešiotos jau. Jau taip virš 30, bet dar žvitrumas organizme dar yra toksai. Truputėlį padarė koktiliuką, vieną antrą, ir sako, bernu gerai būtų kažkaip, tai taip vat visai neblogai, kad, nu, prašom plotų kur nors organizmą kažkaip tai. Viena sako, aš turiu pažįstamų. O turi daugiau, gal? Nu, turiu tų pažįstamų, nu yra čia tų draugų. Tai skambi kokiam 32. 32, ką mums 32 bernai? Nu, tai paskambinsi 32 pusė, vis tiek neteis. Bet plaukti 16 irgi daugiau. Nu, tai kas matys 16, 8 iškart prisigers ir... Bet 8 irgi daugiau. Nu, tai kas iš to 8 pusė tikrai nepastatys. O kad turi tau ne per daug, tai palauk. O tai ką, tu nenorėsi antrą kartą?